Sveiki ir softeriai ir paprasti mirtingieji. Šiandieną randamės mūšio fronto žaidime, tai eventas vyksta Kaune, Zapyškyje, tai nemažai žaidėjų, turim iš viso netgi, man atrodo, 140 žaidėjų. Tarhadanos Respublikos kariuomenė prieš Juodojo smėlio kariuomenę. Tas tikrai buvo įdomesnis, nes turėjom 3 bazės, o priešai turėjo 1. Tai keliavom į rifą. Tai buvo dalinami prizai už gerą aprangą, ar ne, į žaidimą apsirengusią. Ginklą pasiimkit. Ginklą pasiimkit. Jo. Kolega, dar keturis išrinkit. Kas pasiruošęs į žaidimą? Tai iš viso rinko 5 žaidėjus. Normaliai ginkliuks. Kurie labai pasiruošė į žaidimo temą ir apdovanojo juos. Mažesnių nebuvo. Mes jam dabar liepsim 45 minutės į viršų laikyti šitą ginklą. Apdovanojimus praleidžiam, keliaujam informaciją apie dronus. Kažkur priskrido dronas, nėra man kur bėgti, jis mane tikrai nukaltų, viskas. Įsivaizduokit, dronas skrenda ir ne, priskrido čia nukaltas. Kad jūs nesitrenktas dronas, ar ne? Nėra tikslo trenktis, nes drono gaila ir kad nesužėjęs. Tiesiog, toks principas. Dronai FPV irgi bus spalvinti. Tai tas pats, geltoni žali. Jeigu geltonas dronas, tai geltoni saugus. Jeigu žali saugus, geltoni bėgi. Dabar dar vieną tokią naujovę šį kartą pabandysim įvesti. Tai yra antidronus, kad jūs turėtumėt galimybę kažkaip tai nuo jų, nuo dronų apsisaugoti. Jūs gausit 4 kuprinės, viena komanda gaus 4 kuprinės, su tokiam tarsi antenom, ir ten, kur yra ta kuprinė, per 5 žingsnių spindulių yra tam tikras burbulas, kur FPV dronas negali Trumpai žaidime naudojom ir appsus, su kuriais žaidėm. Ir vienas, 60 sekundžių išbūnat, zona pakeičia spalvą. Ir reikėjo užsiminėti tokias zonas ir laikyti pozicijas. Sekundę, po 2 taškus. Taip pat ten appso viršų yra logai, kaip sakant, kad žaidėjas matytų, kas atsitiko, nuo ko mirė. Tai gali Petras pasispausti, pasižiūrėti, kad mirė nuo minos, nuo strike ir panašiai, buvo klausimų. Ejau, miriau, neaišku nuo ko. Na tai tokios įdomybės. Appsai, dronai ir straikai, tai iš ties įdomus Mūsų eventas. visų tikslas šitas pastatas ir šitas miškas. Miškas link ten. Jų mirtvekas čia. Mūsų vieni draugai čia, kiti kažkur čia. Tikslas, juos visus žinai, uždaryti, kad jie neįtų. Pastate yra QR kodas. Čia priešų mirtvekas ten yra. Čia priešų. Mes esame iš visų pusių juos spausti, žinai. Pas jos vienas mirtvekas? Ką? Pas jos vienas mūsų 3. Pas jos vienas mūsų 3. Mes visi grįžtam čia. Taip, negalim kitur. Tai va, tai su pistoletais mūsų čia nedaug yra. Nes rodo, kad jie čia įvaikšto, ne? Gal jau Na, žaidims truputį prasidės? pražiopsojom startą. Komunikacija didelė, aš neturiu ryšio Sumaišė su vado Nu tai kanalais ką, žinau, važiuojam, jeigu jau jie startą. važiuoja. Nes palei navigaciją tai jie važiuoja. Gerai, dabar O kur tos zonos pirštų parodytos. Jo, juda. Kurioj krypty dabar? Tenai, jo? Ten, taip. Ties, išeis iš kart matys. Viskas. 12:40 buvo išėjimai. Jau buvo 12 kem išėjims? Na tai va. A jau išėjimas yra? Na tai stipriai vėluojame startą, tai greitai bėgom. Jau šeimas 40. Tai jau buvau. Kem jau buvau. Varom pastatą, užsim greičiau. Na ir iš tiesų įdomybė ta, kad tik prasidėjo žaidimas, mano GoPro eilinį kartą perkaito. Tai turim 3 kameros vaizdą ir įsibėgom į pastatą tik 2. Neturėjom daug žaidėjų su pistoletais, tai tik 2 užiminėt bandėm pastatą. Bet pastate jau girdėjusi priešų balsai. Tai ganėtinai atsargiai valėmės kambarius su kolega. Ir bandėm užsitikrintą patalpų saugumą. Iš lėto ramiai tikrinam kambariukus. Kaip ir minėjau, GoPro perkaito. Tai turiu tik tokį POV. Pirmas nukautas žaidėjas. Dėja nematėm. Na ir vyksta sušaudymas. Truputį taktiškai atsitraukiu, supratau, kad mano pozutinė užimta. Čia gaunam nemažai granatų iš priešų pusės, stengiuosi atsitraukinėti, visus granatus keliauja į koridorių. Granatą atgal. Granatą po granatos. Na ir atrodė, viskas nurimo ir nusprendžiau paeiti į priekį koridorių, pasipušint arčiau.
Ir dėja granatas sprogo netoli manęs ir teko atsitraukti ir mirti. Na ir aišku, galvojau, kad su GoPro filmavau, tai vat išjungiau kamerą, bet jinai tik įsijungė, o čia jau kitas epizodas. Ta patį pastatą turmavo kiti žaidėjai ir aš stengiausi laikyti šalia pastato esančių žaidėjus, kurie bandė prisispaust. Ir čia atrodė, kad šatas pataikė tiesiai žaidėją. Bet nekolino jisai, tai šiek tiek supykau. Ir užtikrintai keletą šatų paleidom ir turėjom savo dar vieną kilą. Ir priešų pajėgos iš visų pusių spaudė, tai tikrai reikėjo atsargiai ir stipriai laikyti tiek dešinį flanką, tiek kairį. Komandos nariams stengiaus pranešinėti, kad krūmuose yra žaidėjai. Tiek luktelėjau, pažiūrėjau, ar tikrai ištraukė liemenę, tikrai pavyko nutraukt žaidėją. Ir toliau laikiausi savo pozicijos ir bandžiau atlaikyti visus priešus. Stengiausi ne tik mišką stebėti, bet ir pastatą, kad neįeitų daugiau žaidėjų, nes komandos nariai lyg turėjo šturmuoti pastatą, o mano darbas buvo pridengti. Miške turim kontaktą dešiniai pusėje nuo pastato. Pačiam pastate, tam mažesniam atrodo ganėtinai ramu. Supratot? Aš manau, pabandykit šturmuoti pastatą. Galit netgi per dešinės duris, atrodo ganėtinai ramu, aš už pastatų matau irgi kampą turiu. Neįleidžiu kol kas žmonių į pastatą. Na ir dar vieną žaidėją, bekalbant su racija pastebėjau prisispaudusi prie rytinių. Ir dėja nepavyksta jau nušauti, medinius bortukus sušaudau su snaiperiu ir jis pradeda bėgti ir iš paskutinių šatų sugebėjau pataikyti. Nu? Ką? Jie gali kitų eglučių bėgti apie kalniuką, nežinau, bet miške gali būti. Aš čia žinau, ką tik kokius 5-6 nušoviau, tai turi būti ramiau biški. Na ir atrodė viskas laisviau ir paspėjau vėl pribėgusius žaidėjusius. Už celofaninių yra, antro numeriukai atrodo. Už antro celofaninių lyg yra kažkas. Už antro prieki čia, celofanų. Na ir niekas nesėima ryžtingesnių veiksmų, aš tiesiog imu didelį atstumą ir su DMR išnaudoju DMR atstumą ir bandau surasti šį žaidėją už celofanų pasislėpusį. Pastebiu jį ir taiklus šatas, dėl viso piktų dar antras. Na ir kadangi jau prasivalėm ir atrodo gera proga bėgtis prie kalniuko pusipušint, tai nusprendžiu tą ir padaryti ir užsiminėtą artimesnę poziciją kalnui, patogesnę savo. Šiokį tokį high groundą turėt. Ir dairausi priešų. Nespėjau pašalinti anksčiau laiko, komandos narį Nuėmiau snaiperį, kuris šaudė. Nuėmiau. Mediko reikia! Nešto kuliaką šert. Tai juos bėgančius gal gaudyk per gatvę, kai bėgs. Į mišką. Pradžią prigaudžiau. Prigaudė, malodės. Pasiruošęs. Nereikėjo per tą sunkiausią. Davai, bėg. Laikyk. Na ir žvalgybos informacijos buvom gavę, kad žaidėjai planuoja pušą stiprų per miško pusę, tai grįžom vėl atgal į mišką užsiminėti pozicijas. Ir pareina. Net baisu. Atbėga. Ta kur guli nušovo. Na ir ganėtinai atlaikim pušą. Pirmas spaudimas atlaikytas ir laukiam antrojo. Na ir nustoju šaudyti vidurį veiksmo, einu įžiūrėti į appsą, nes galvoju, čia gal tikrai mes mirę esam, bet lyg notificationo jokio nejutau.
Atsidarau programėlę ir žiūriu, kad gyvas sveikas, galiu šaudyti toliau, tai kol susipakuoju, gal praleidžiu gal kokius 5 žaidėjus į priekį, bet manęs labai stipriai nepastebi, tai ramiai užsidedu telefoną, užsidamaunu pirštinaitės ir toliau galvoju, kad šaudomės ir važiuojam. Tolumoje matau žaidėjus nueinančius į kairę pusę ir stengiuosi lėtesnius žaidėjus gaudyti, bet šiek tiek rūmai trukdo pačiam. Na, pagaliau pavyksta pašalinti šį žaidėją. Tikriausiai tvora ir šakos labai blokuoja šratus ir labai tikrai sunku prašauti iš pirmo kartelio. Ir pastebiu, kad atėjo žaidėją pakel, kur ką tik nušoviau. Lygtais medikas priejo, nesu dar tikras. Gražiai bandau įsižiūrėti, įsitaisyti, neskubu. Ramiai ir atrodo matau žaidėją su epsu keliantį kitą žaidėją. Na ir sunkiai, bet iš ties sunkiai prasišauna šratai per tvorą ir šakas. Tikrai užtrunka, o čia nepastebiu, kai ateina man iš pašonį žaidėjas. Matom, kad ateina šis žaidėjas. Aš dar jo visiškai nepastebėjau. Man atrodo dabar pastebiu šį žaidėją einantį link manęs. Ir lėtai traukiu pistoletą. Kaip? Na ir pagaliau pastebėjau mane ir nušovė ir dėl tempu pašalintas. Ir čia matau per programėlę, kaip atrodo kaip mirinėjai. Kraujuoji 5 minutės, ar ne, ir girdi ir matai vaizdualiai. Tai tikrai išties įdomus žaidimas. Savotiškai ir smagu, ir sunku, bet reikia daugiau tiesiog pabandyti ir priprast, manau, galima tikrai. Čia jau kita situacija, vėl matom žaidėjus, jau buvau nukojo šį žaidėją, bet nespėjau sujungti kamerų ir matau tolumoje už jo žaidėją, bet negaliu šaut. Nes pats žaidėjas trukdosi, nenoris šratų paleisti tiesiai žaidėją, nes jau miręs, kad pasitrauktų ir laukiu geros progos nušauti kitą žaidėją. Už jo ir dar vieną žaidėją matau, bet nepavyksta jau šito nušauta, tikriausiai šakos sublokuoja šratus ir tikrai sunkiau prasišauna per krūmus, tai bandau dar kantriai šaudyti ir laukti to pačio žaidėjo. Kaip sakoma, kantrybė dorybė. Na gerai, kad žaidėjas su šalmu. Ne taip turėjau skaudėti. Dar keletą žaidėjų bandau prašaut pro krūmus. Ir nepastebiu, kaip iš nugaros prieina prie manęs šis žaidėjas. Šaut? Tu geltonas? Ja. Tai pasiduodu, ačiū. Juostos nesimatė, tai dar paklausiu, ar tikrai geltonas. Pasiduodu mielai, viskas gerai, gražiai sužaidė. A jau pjaut norėjai? Ką? Pjaut norėjai jau? Ne. Norėjau nuimt. Štai kur mačiau, mane pamatė ir tu manęs nematėjai. Jo. Pirmą nuimsiu tada tave. Tie pradėjo šaudyti, aš žiūriu, kodėl žalės, ble, šaudo čia į mano pusę. Dėl tas ir nešau, tas svarbiau buvo. Na, jo. Eit! Kokį čia aparatą turim? Ap. Ai, kvatronas gal? Jo. Praeitą grajų matėmės tada. Gali Žiūriu, pašaudyti, blemba, labai nori. matyta, šį kūro daiktas. Čia ne iš tokio patobulintas. Jo. Iš tokio, ja? Jo. Gali auto pabandyti, auto smagiau. Čia persijungia. Dabar. Ok. Smagiai. Jo. Tai prašiau SMG į ranką. Tai ir padarė. Vienos rankas MG. Savas. Taško irgi ieškai. Nu kažkur panašiai tu stovi. Aha. Bet jie per aną pusę, matai, spaudžia labai, aš galvoju, eit link ten. Tai palaukiam šitą tašką, kad bent jau užfiksuot. Tai čia užfiksuoji, palieki ir paskui gerai laikosi mūsų? Ar turi žmogus visą laiką būti šitam taške? A, šitam ne, tik tuos dideliuos. A, jo. Tai reikia eit link tų geltonų, nes ten jau dafiga, žinok, miške. Einu aš link ten žiūrėt, kas vyksta. Na ir nuojauta buvo gerai, iš karto pamačiau atpušinančius žaidėjus. Patarai, slėpkis, ateina.
Neskubėk šaudyti. Na ir kolega atidaro ugnį, tai aš iš paskos irgi, mus pačius irgi pastebi, tai susišaudimas į visas pusės. Ir nebesuprasiu, į kurią pusę skrenda šotai. Na, kelis nušovėm, bet jų žymiai daugiau buvo tų priešininkų ir tikrai pastebėjo mus ir pagaliau pagavo. Ir nušovė ir tiek mane, tiek kolegą ir dėja teko atiduoti tašką. Ai, tu termalo turi. Ok, nice. Šviečia gerai. Kiek eurų? Nedaug. Kiek tas nedaug? Čia gal porą paėm. Porą tūkstantukų. Baigtų porą šimtų. Porą šimtų? Jo, skelbimus yra, nu. Bet čia yra tik spotinimai, čia ne. Ne, tik tai biškai paspotinti ir tiek. Geras. Cool. Tai aš dar yra kitos gamos, žinai, jeigu nori. Nice dalykas. Gal visai. Na ir važiuojam į kitą epizodą. Vėl miške pušas, mūsų pusę labai stipriai priešininkai spaudė, tai buvau pastebėjęs nušautą žaidėją. O gal ir pats buvau nušovęs, tiksliai neprisimenu, bet šalia bandžiau keliantį žaidėją, tai pavyko jį pašalinti. Pozicija mini tokį dubimą, griovį ir stengiausi jį prilaikyti. Ir naudojau šiuos žaidėjus kaip beitą, vis eidavau kelt žaidėjai juos. Nebuvau tikras, ar pakėlėti šį žaidėją, tai dėl visų piktų dar porą šotų iššaunu jį. Kad netyčia nepabėgtų prisikėlęs. Ir stengiuosi laikyti toliau savo poziciją, pasižiūriu iš nugaros, nes šiandieną nekartai buvom prigauti ir užklupti iš šono, tai stengiuosi žiūrėti savo nugarą. Ir tolumoje vėl pastebiu žaidėjus, priešus. Pavyko pastebėti ir poną Krūmą. Nemačiau iš tiesų, ar liemenė užsidėjo, bet lyg tais dėjosi. Bet daugiau buvau susitelkęs į dešinę pusę, nes dešinėje buvo ir taškas, kurio man reikėjo, bet buvau visiškai vienas. Tai tikrai nedrįsau pušinti. Kadangi atstumas didelis, tai neskubu, net ir matydama žaidėją. Noriu kuo taikliau šauti jį, nes vienas prašautas šatas ir gali žaidėjas tiesiog pasislėpti. Tai stengiuosi išlaukti to gero momento. Ir čia atrodė, lygtais parėjo, pataikiau, bet galimai ir sublokavo šatus šakos. Tai toliau bandžiau nuimti šį žaidėją, bet daug šakų, daug medžių, didelis atstumas ir tikrai sudėtinga nušauti tą žaidėją, nors per kamerą gal ir atrodo viskas žymiai paprasčiau. Na ir girdisi, background'e skrenda šatai ir iš tiesų nesuvokiau, kad į mane šaudo kažkas iš šono. Visai galvojau kažkur toli ten šūviai, net nei mane ir gaunu šatą į nugarą. Tu vis į nugarą gaunu jau trečią kartą. Niek, maladės. Viskas gerai, šaunuolis. Šaunuolis, viskas gerai. Na tikrai gerai sužaidė žaidėjas, prie arčiau puikiai nušovė ir pasakiau jam tai ir toliau vėl. Susišaudimas, priekį matom priešus, kurie nori mus spaust. Tai didžiąją taškų dalį laikėm, kontroliavom, priešam reikėjo mus spaust, kadangi aš save supratau, kad esu plikam lauke, labai lengvai nušaudamas, tai nusprendžiau pasimti kažkokį coverį, kaip sakyti, prisidengti kažkuo, tai medelis, tvora, šakos, ieškau geresnio spotų savo ir nusprendžiau prie šių dviejų medžių pritūkti. Paskui informacija komandos nariui. Rokai palei kelią pušina. Na ir per raciją dar perduodu informaciją. Pavyksta pašalinti prieinančių žaidėjus. Čia pastebiu, kad mano jaunasis kolega neturi priedangos. Pasim coverį, nestovėk taip pobė. Sakau, kad jam užsimt galėtų kažką pasimtų, nes yra nedidelis, tai tikrai galėtų savo ūgį išnaudoti. Gali mano šitą medį. Būk čia prie medžių, tiek kairė, tiek dešinę žiūrėk. Na, matau, kad neranda vietos, tai užleidžiu šį pasimtą šiek tiek už nugario. Čia mačiau žaidėją, kuris pasislėpė už palečių. Ir matau iš šono ateinantį žaidėją. Leidžiu nušauti jaunajam kolegai.
Šaunuolis, šaunuolis. Būk už medžių, būk už medžių. Būk už medžių, Slai. Na ir šis žaidėjas pastebi mane. Pasislėpia už medžio ir Už leidžiu nušautų yra, savo šaudyt. kolegai Už šaudyt. nušautų. Na ir sugeba jisai irgi pašalinti dar vieną žaidėją. Labai puikiai susižaidžiame su juo. Ir čia tolumoj pastebiu dar vieną žaidėją tupinti, inirtingai laukianti mūsų. Tup, nestovėk, tup. Čia matom prabėgančių žaidėjus į kairę, nespėjau su Damairu sušaudyti, tai problema Damairu, kad neturim full auto ir tikrai sunkiau va tokius bėgančius žaidėjus pašalinti. Dar bandžiau jį suras, bet pamečiau iš akių ir mane patį užpušino iš šono tas pats žaidėjas. Na ir ačiū, kad žiūrėjo, tikiuosi jums labai patiko ir nepamirškit prenumeruoti mano kanalo, tikrai padėtumėt paspaudę subscribe šį kanalą. Nu, daug prišaudai. Ką? Porą nušovė? Maladėts, tik dažniau coverį pasimedį kokį, dar kažką labai atsidūpi, atsistoja open tu mažas, tai tu žinai pritupsi, niks nematys. Už medelių kokį krūmų. Gal pirmąjį antrąjį kokį. Gerai? Davai, maladėts. Šaunuolis. Laimėjom.